Šiandieną, kaip ir kasmet, mes kalbėsime apie technologijas ir kalbėsime būtent apie technologijų ateitį. Iš tiesų, nenorėčiau kalbėti apie dalykus, kurie šiandieną vyksta reklamos agentūrose, nes aš tikiu, kad turime šiek tiek niekšišką praktiką ateiti į progreso konferenciją ir kalbėti apie įrankius, kuriuos mes naudojame jos keletą metų. Ar ne? Tai man iš karto kyla klausimas, kur čia progresas. Ir jeigu man kas nors lieptų išsėdėti dvi dienas konferencijoje, kur kalba apie Google AdWords, tai aš nuo širdžiai, žinokit, sprogčiau turbūt iš nuobodulio. Ir, ne, ir šiandien aš tikiu, jog susirinko tie, kuriems ateities alkis neleidžia užmigti galbūt naktimis, ar ne, arba neleidžia ramiai eiti per pasaulį, nematant, kaip galima jį patobulinti. Ir tikiu, kad susirinko tie, kuriems ateities vizijos atrodo pasiekiamos ranka ir pasiekiamos sunkių darbų. Esu įsitikinęs, jog didieji atradimai iš tiesų vyksta ne prie darbo stalų, ar ne, kur mes dirbame kiekvieną dieną, o didieji atradimai visų pirma vyksta mūsų galvose. Ir iš mūsų galvų, iš mūsų svajonių, kaip patobulinti pasaulį, didžiosius atradimus mes perkeliame į fikcijas, ar ne, į literatūrą, į meną, iš kur paėmė mokslininkai tos visus dalykus, pakiša juos po mikroskopo akele ir iš jų padaro, ar ne, apčiuopiamus ir naudojamus daiktus. Taigi aš esu Vaidotas Valantiejus ir šiandien kalbėsiu apie įtakos technologijas. Kaip matote, pranešimo tema turi tokią uodegėlę, kuri vadinasi kitos žingsnis reklamoje, ar ne? Ir ilgai labai svaršiau, ar man derėtų prie kito žingsnio reklamoje pridėti ir klaustuką ir klausti kartu mūsų visų, ar tikrai įtakos technologijos bus kitas žingsnis reklamoje. Tačiau besiruošdamas pranešimui aš supratau, kad įtakos technologijos, ar ne, jos bet kokiu atveju taps kitų žingsnių ne tik reklamoje, bet ir įvairiose mūsų gyvenimo srityse. O aš, iš tikrųjų, aš jau ne vienerius metus dirbu reklamos agentūroje ir dėl to reklama būtent yra tas rytis, kuri labiausiai skatina mano smalsumą. Iš tikrųjų, mandagumas reikalavė save pristatyti. Tačiau faktai, man atrodo, faktai man yra žiauriai nuobodus dalykas, ar ne, tai dėl to aš ko gero pasakysiu, kuo aš tikiu. Ir iš tikrųjų, aš tikiu labai paprastais dalykais. Aš tikiu, kad ateitis jau atvyko ir aš tikiu, kad jie atvyko tiesiog dar ne į visus namus. Aš tikiu, kad ateitis priklauso kuriantiems žmonėms ir aš tikiu, kad optimizmas yra vienintelė sąlyga, kuri skatina mūsų kaip technologijų visuomenės progresą. Ir aš tikiu, kad šiandien susirinkę visi čia, jūs esate optimistai. Iš tikrųjų, šiandien ryte besiruošdamas atvykti į konferenciją, aš aišku vėlavau, kaip ir vėluoju visur šiame gyvenime. Ir aš įsijungiau transliaciją, kur buvo klausinėjama žmonių, kokie yra lūkesčiai iš konferencijos. Ir buvo viena mergaitė, kuri atsistojusi visiškai, visiškai drąsiai išrėžė. Tokiu balseliu labai planu įsakė, aš tikiuosi, kad aš šiais metais nebus tokių blogų pranešėjų, kaip buvo Vosniakas, nes Vosniakas nieko naujo nepasakė. Ir tada tos mergaitės paprašė prisistatyti ir pristatė VU komunikacijos fakulteto antrojo kurso studentę. Man tai buvo blogiausias šiandien sutiktas žmogus ir aš to žmogaus iš karto nemėgstu ir aš tikiuosi, kad jį mato ir tai girdi. Va, kaip aš jas dabar nemėgstu, ar ne? Tai tiek, ko gero, apie mane. Ir tada, bėgant šiek tiek nuo manęs ir grįžtant prie pranešimo temos, norėčiau prieš tai pasiaiškinti, tad kas yra, ar ne, tas žodis įtaka. Jeigu mes paimtume angliškai žodį įtaka, persuasion, ar ne, tai jis yra datuojamas jau nuo 15 amžiaus ir datuojamas jisai turi dvi reikšmes. Pirmoji reikšmė, ko gero, būtų įtaka, tai yra lemti žmogaus pasirinkimą, remiantis logiką ir argumentaciją. Antroji reikšmė, ačiū labai už tokį puikų vandenį, antroji reikšmė, ko gero, būtų priversti žmogų elgtis taip, kaip mums atrodo tinkama. Iš tiesų, lemti kito žmogaus veiksmus ir pasirinkimus mes pradėjome daug anksčiau negu 15 amžius. Mes pradėjome jau antikos laikais ir tą mes dalyką vadinome retorika. Ar ne? Retorika tai yra įtakos menas, kai mes pasikliaujame logiką, mes pasikliaujame argumentaciją ir pasikliaujame emocinėmis ar ne kažkokiamis išraiškomis ir visų šitų dalykų kombinacijoje mes galime iš tikrųjų priversti žmogui elgtis taip, kaip mums yra tinkama. Vėliau įtaka persikelia ten, kur mums mažiausiai iš tikrųjų jos norisi, jį persikelia į masinę žiniasklaidą ir būtent į reklamą. Iš tikrųjų, ant šios vienies pakabinti šiandien kabo šimtai copywriterių ir teksto kūrėjų. Tokiame kontekste įtakos ne technologijos,
o technikas įsivaizdavome iki šiol. Iš tikrųjų, kai kurios kompanijos atrado, jog įtaką galima daryti ir tiesiogiai pasitelkiant tokį žiauriai subtilų elementą, tai yra asmeninį ryšį. Ko gero, visi mes matę Avon katalogus, ar ne, ir visi esame susipažinę su Avon konsultantėmis. Ši kompanija į Lietuvą atėjo pakankamai vėlai ir pataikė jau beigi tą domofono amžių. Ar ne, Amerikoje tais laikais, kai nebūdavo domofono ir buvo labai lengva pasibelsti į namų duris, tiesiog jos pasibelsdavo ir labai naglai sakydavo Avon calling, ar ne? Tai kas buvo tas konsultantės? Iš tikrųjų, tos konsultantės buvo jūsų kaimynės, tai buvo tie žmonės, kuriuos juos žinojate ir kuriais pasitikėjote. Tai buvo žmonės, kurie puikiai žinojo jūs. Tai buvo žmonės, kurie žinojo jūsų odos tipą, tai buvo žmonės, kurie žinojo jūsų plaukų spalvą, jie žinojo jūsų plaukų storį, tie žmonės žinojo, kokiais kvepalais kvepinotės jūs, kokiais kvepalais kvepinasi jūsų vyras, jie netgi galėjo žinoti, kokiais kvepalais kvepinasi jūsų vyro meilužė ir galėjo pasakyti, ei, nusipirk tos kvepalus, gal grįš pas tave vyras. Ar ne, iš tikrųjų, jeigu nejuokaujant taip žiauriai, ši pardavimų technika veikia ir veikia iš tikrųjų ne tik kosmetikoje. Kai man kalbama apie įtaką reklamoje, prieš akis iš karto iš tikrųjų, kam dar pamiršau paminėti, ar ne, tai kad mes turime tokį dalyką kaip tiesioginius pardavėjus. Ir iš tikrųjų šiandien pardavimų konsultantai tiesiogiai sėdasi mums ant sprando. Tai va, čia yra jie, tai nenumaldomai mus stebinti pasiryžusios padlyzos, ar ne, kurios nori mums įsiūlyti naują būsto draudimą, vėliau nori įsiūlyti naują automobilį, sako, o žiūrėk, tau reikia dar ir automobilio draudimo. Ir, o, neturi naują telefoną, prašau, tau naujas telefonas. Ir iš tikrųjų manęs šie dalykai, aš bent jau taip tikiuosi, manęs šie dalykai jau nebeveikia ir nebeveikia kodėl, nes kaip jau ir minėjau, šie žmonės man stengiasi įsiūlyti. O padlyzas mes, kaip žinia, užuodžiame iš tolo. Ir iš tikrųjų, kai man kalbama apie įtaką reklamoje, prieš akis iš karto iškyla aplikacija Nike Plus arba Nike Running, kaip vadinasi dabar. Ji seka mūsų bėgiojimo režimą ir moka mus bėgioti. Tai yra pasiekimas, kuriuo reklamos pasaulis, šiuo pasiekimu reklamos pasaulis, ar ne, iš tikrųjų gali didžiuotis. Ir man visai negėda prisipažinti, jog aš per 2 metus, kol naudojasi šią aplikaciją, esu nusipirkęs 4 poras Nike batelių, man jie visi labai patinka. Aš labai tikiu, kad Adidas bateliai, Reebok bateliai, ASICS bateliai ir taip toliau, jie yra lygiai tokie patys gerai ir aš galiu su jais sėkmingai bėgioti, bet aš myliu kompaniją Nike už tai, kad jie leidžia man tapti geresniu savimi. Jie leidžia man tapti Vaidotu Valantiejų 2.0. Ir iš tikrųjų, siekdami tobulinti save, šiandieną žmonės pasirašo įvairiausiems technologijų bandymams. Šiuo metu iš tikrųjų pats išbandau apyrankę, kuri vadinasi Jawbone Up, ar ne, ir jį, ką jį daro, tai jį matuoja mano žingsnius, jį matuoja, kaip aš miegu, stebi mano miego režimą, jį klausia, ką aš valgau, ir susintetinus šiuos duomenis, jį pateikia man rekomendacijas, kaip aš galiu tapti dar sveikesniu ir dar, nežinau, geresniu žmogumi, ar ne. Ir iš tikrųjų jūs dabar sakote, jo, čia atsistojęs vienas Valantiejus, yra visiškas lunatikas ir tokių lunatikų kaip jis yra mažai, ar ne? Iš tikrųjų tokių lunatikų kaip aš yra mažai, bet tokių lunatikų kaip aš yra mažai šiandien. Iš tikrųjų rytoj jau žmogaus paveikslas piešiamas kaip itin interaktyvaus sutvėrimo šaržas, ar ne? Vaikšto su realybė papildančiais akiniais, nežinau, mylisi per plazmą ir netyčia susilaukia vaiko, kuris yra holograma. Tai tokia fikcija mus gazdina, iš tiesų gazdina ir siunčia įvairiausius raudonomis spalvomis išdažytus aliarmus. Iš tikrųjų viskas yra šiek tiek paprasčiau. Taip, metas prisipažinti, mes esame visiškai nemalonūs tipai, kurie yra atsijungę nuo pasaulio ir daro 100 darbų vienu metu. Nemokame mes palaikyti pokalbio, kodėl nemokame palaikyti pokalbio, nes mes nuo šiol bendraujame grupėse. Mes neišlaikėme santykių vienos ant vieno, vien dėl to, kad santykis mums nebėra būtinybė, mums nebėra poreikis, santykis mums tapo pramoga. Iš tikrųjų, patys savo mes neatrodome taip baugiai, o kodėl mes neatrodome patys savo taip baugiai, nes mes į pasaulį žiūrime per žiaurį gražų ir vintažinį visą Instagramo filtrą. Ir žvelgdami pro Instagramą mes nepastebime baisiosios savo ydos,
Mes dirbame 100 darbų vienu metu. Ir šią įdą mums atneša technologijos. Taip, tai galime pripažinti. Nes dviem rankomis šiandien mes galime padaryti daug daugiau, negu mes galėdome padaryti iki šiol. Ką tai reiškia reklamos pasauliui? Reklamos pasauliui tai reiškia vieną labai paprastą dalyką. Jeigu jūsų reklama atsiduria televizijoje, vartotojo akis yra nukreipiamos į mobilųjį telefoną. Jeigu vartotojo mobiliajame telefone atsiranda reklama, jis kreipiasi į kompiuterį. Ir mes dabar galime sakyti, taip, mes esame reklamos pasaulis, mes esame nuostabus, nes mes išradome 3 ekranų strategiją. Nevelnio. Kai jūsų reklama pasirodo jo kompiuterį, jis įsijungia paprasčiausiai naują naršyklės langą ir jūsų reklaminės nesąmonės praskečia savo aktualių turinių. Ir tokia pasaka yra be galo. Šiandieną mes save vadiname ADHD karta, ar ne ADHD, tai yra Attention Deficit Hyperactivity Disorder, arba aktyvumo ir dėmesio sutrikimas. Aš esu įsitikinęs, kad jokio sutrikimo nėra. Nėra, nes mūsų smegenėse gyvena ir veikia toksai vienas šiknius, kuris vadinasi ponas dopaminas. Dabar kas yra ponas dopaminas, ar ne? Ir jeigu paguglintumėte jūs dabar dopaminą, tai rastumėte 10 000 rezultatų apie tai, kaip dopaminas iš tiesų yra laimės hormonas. Nevelnio jis nėra laimės hormonas. Dopaminas yra hormonas, kas yra hormonas, tai yra pernešta informacija iš ląstelės į ląstelę, jisai gali veikti smegenyse ir pernešti kaip neurotransmiteris informacija iš neurono į neuroną, jisai veikia mūsų simpatinę nervų sistemą. Ir aš čia žinau, kad aš labai brandu su sudėtingais žodis, bet simpatinė nervų sistema tai yra mūsų, tai yra kas mūsų vidaus organai, kraujagyslės ir prakaito liaukos. Sujaudintos šitos sistemos mums sukelia tokį pojūtį, kuris yra visiškai panašus į euforiją. Taigi, kada jis išsiskiria dopaminas, kada mes tą pajaučiame tada euforiją? Dopaminas išsiskiria tada, kai mes kažką išmokstame, kažką suprantame, kažką padarome. Kai aš baigsiu šitą pranešimą, pas mane dopaminas, nežinau, liesis per ausis, ko gero, ar ne? Ir kam jisai reikalingas, tai jisai reikalingas tam, kad žmonija po truputį mokytųsi. Tai yra tam, kad žmogus pats save apdovanotų už tai, kad kažką išmoko. Bet dopamino aš čia stovėčiau ir kalbėčiau apie burokus, o jūsų ko gero iš viso nebūtų, nes jums būtų neįdomu manęs klausytis. Už tai, kad jūs supratote, jūsų niekas neapdovanotų drugeliais pilve. Mes esame iš tikrųjų biologinės būtybės ir dopaminas dalyvauja dar vienam tokiam baisiam procese, jis dalyvauja priklausomybinėme procese, tai ne, jis dalyvauja priklausomybių formavimosi procese. Ir iš tikrųjų žmonė daug mokėsi, daug išrado įvairiausių dalykų, kol vieną dieną jį paėmė ir prisišrado tiesiog savo į kelnes, išrasdami tokius dalykus, kaip ten cigaretės ir alkoholis, ar ne, nes aš, kai surūkau cigaretę ar išgeriu čerkelę, man taip pat išsiskiria dopaminas. Dėl to mes esame pripratę, ne, dėl to mes galime labai labai lengvai priprasti prie paties dopamino, tai yra mes esame pripratę prie laimės jausmo. Mes esame pripratę prie jausmo, kai mes išbraukiame darbą iš savo darbų sąrašą. Žodžiu, mūsų gyvenimas dabar atrodo taip, kad mes tik paspaudžiame klik ir mes esame šiek tiek laimingesni. Tad mes nesame sutrikę, mes esame tiesiog psichologiškai priklausomi nuo laimės jausmo. Ir iš tikrųjų, toks šiandieną yra žmogus ir su tokiu žmogumi šiandieną susiduria reklamos pasaulis. Aš tikiu, kad ateityje įtaka remsis tais pačiais nenugalimais, kertiniais akmenimis, ar ne, tai yra logika, argumentacija ir puikiai sudėliota istorija, kuri leis mums kryptingai veikti žmogaus įsitikinimus ar elgesį. Tačiau technologijos leis tą padaryti daug greičiau ir daug efektyviau ir daug tiksliau. Dėl to mes matysime ateityje ne tik psichologijos mokslo triumfą, ne tik ekonomikos, ne tik technologijų, bet ir tokius mokslus kaip neurotechnologijos, ar ne, ir žaidimų dizainas ir iš viso unikalų įtakos technologijų vystimasi. Taigi apibendrindama savo pastarųjų metų skaitinius, aš išskyriau 7 nenugalimasios jėgas, kurios nori, nenori jos ateis į mūsų pasaulį ir nori, nenori teks mums su jomis kažkaip susitaikyti. Taigi pirmoji nenugalimoji jėga yra skaitmeniniai veidrodžiai arba skaitmeniniai atspindžiai. Taigi mes jau šiandien kiekvienas puikiai žinome ir loginę labai daug apie tai kalbėjome, kad mes kiekvienas po savęs paliekame skaitmeninį pėdsaką. O kas yra skaitmeninis pėdsakas, tai yra ne mūsų duomenis kažkokie, tai yra ką mes veikiame, kur mes ėjome, ką mes darėme, ką mes pirkome, ką mes spaudėme, kas mums patiko, su kuo mes draugaujame ir taip toliau. Tai yra visa informacija, kurią mes turime apie save internete. Big data mokslas taip pat nėra jau nieko naujo ir mes apie jį kalbame jau seniai. Tad kas yra
tie skaitmeniniai veidrodžiai. Skaitmeniniai veidrodžiai gali būti paprastos sistemos savęs tobulinimui. Pavyzdžiui, tokios sistemos kaip ta pati Nike Plus aplikacija, ar ne, kuri paprasčiausiu būdu jį paima informaciją apie mane, ją susistemina, aš ją gaunu eksternalizuotą ir aš tiesiog tada matau ir galiu daryti iš jos kažkokias išvadas. Kitas būtų pavyzdys, kol centro skambučio, ar ne, centro telefonas įtaisytas aparatas, kuris reaguoja į jūsų balsą ir kai jūs pradedate pernelyg daug pertraukinėti klientą, aš nežinau, jis gali pakratyti elektrą. Tai yra patys paprasčiausi skaitmeniniai veidrodžiai. Dar yra sistemos, kurios pažįsta mus geriau nei mes patys, nes jos lygina mūsų duomenis su masių duomenimis. Ir kaip žinome, lygindami vieno žmogaus duomenis su masių duomenimis, mes galime nustatyti, ar jisai norma, ar jisai yra nukrypęs nuo normos. Tarkime, ar ne? Jau dabar yra naudojami įrankiai tam, kad nustatytų polinkį tam tikrus psichologinius sutrikimus, tai yra nuskanuoja jūsų Facebook'o srautą, palygina su psichopatu ir bam, jūs psichopatas. Iš tikrųjų, dabar kodėl tai veikia, nes suprojektuotas mūsų vaizdas, kuris yra suprojektuojamas mums, iš tikrųjų skatina mus šiek tiek tobulėti. Pavyzdžiui, ar ne, dabar papasakosiu paprastą tyrimą, susadinkime 100 moterų, ir 50 iš jų, sakykime, paskambink telefonu ir tavęs tenai lauks vyras, ar ne, kuris atsilieps ir pakalbėks su to vyru. Kitom 50 mes pasakysime, paskambink telefonu, tenai kitam laido gale yra vyras, mes tam vyrui pasakėme, kad tu esi graži. Tos moteris, kurioms buvo pasakyta, kad jos yra gražios, su vyru kalbėjo 30% plonesnių balselių nei kalba įprastai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad joms buvo suprojektuotas vaizdas, kad jos yra gražios ir jos norėjo tą vaizdą atitikti. Ir iš tikrųjų dar yra tokios sistemos, kurios pažįsta mane pagal mano draugus, tai čia yra jau irgi labai paprastas lygmuokai, tiesiog išanalizuoja pagal tai, kaip aš bendrauju su savo aplinka, nežinau, gali mano kredito reitingą pasakyti ten, ar aš esu ištikimas žmogus ar neištikimas, ką aš labiau laikinu ir taip toliau, ir iš to padaryti įvairiausias išvadas. Tad draugai, socialiniai tinklai ar visos ištisos masės pasirodys visur, kur mes kažką veiksime. Iš to gausime iš tiesų mes du dalykus. Iš to, kad masės stebi, ką mes veikiam, mes galime gauti du dalykus, tai yra arba palaikymą, kai mums jo labiausiai reikia, arba spaudimą, kad mums reikėtų keistis. Iš tikrųjų, turėti prieimą prie viso tinklo draugų nėra nieko nauja, tačiau stebėdami socialinių tinklų tendencijas ir jų įtaką bendravimui, mes galime iš karto pastebėti, kad šiandieną bendravimas vienas ant vieno jau nebėra aktualus, ar ne? Šiandieną mes nebendraujame, o šiandieną mes turime tokį bendrą žinojimą apie savo draugų tinklą, ar ne? Mes nueiname į Facebooką, prisijungiame, prisiloginame ir mes matome, kuo gyvena mūsų draugai, kurie keliauja. Mes jau jų nebeklausime, kaip jie gyveni, nes mes žinome, kaip gyvena. Ir iš tikrųjų, ta sistema veikia dar ir dėl to, kodėl mes šėrinamės viską, dėl to, kad mes gauname labai greitą atsaką ir reakciją. Ne, įkėliau nuotrauką iš logino, kur aš kalbu ant scenos, garantuoju, susilauksiu apie 60 laikų, ne, ir tai man padės būti geresniu. Ar ne, tik vienas laikas ir tu esi jau šiek tiek laimingesnis. Ir iš tikrųjų, ieškodami paskatų ar spaudimo iš savo socialinių tinklų, žmonės neišvengiamai pradės kurti daugiau automatizuoto turinio. Jau dabar yra sukurtos svarstyklės ir jos yra pritaikomos ir yra perkamos, kai tu atsistoji ant svarstyklių ir realiai svarstyklės ištransliuoja tavo draugam tavo svorio pokytį, ar ne? Jeigu tu svorio numetai, visi sako like. Jeigu tu svorio nenumetai, visi parašo tau žinutę, klausyk, sakiau šitos purgos, nevalgyti, ar ne? Tai iš tikrųjų, ateityje neišvengiamai susidursime su automatiniais tinklais, kurie mūsų veiklas raportuos ne tik mums, bet ir ištisiems socialiniams tinklams. Automatinis sekimas įgalins dar vieną dalyką, kuris jau čia jau žengiame į kosmosą, ar ne, tai yra telepatiškasis technologijas. Jei kalbėtume apie įpročių formavimą, ar ne, tai būtinai reikėtų paminėti tokį mokslininką iš Stanfordo universiteto, B.J. Fogą, kuris labai daug atliko šioje srityje tyrimų. Jis ypatingai pabrėžė, kad norėdami formuoti įpročius, mes turime suteikti žmonėms paskatos, bet tos paskatos turi ateiti žiauriai laiku ir žiauriai vietoje. Iš tikrųjų, šiandien jau loginę, nežinau, aš pats dar neišbandžiau, bet yra įgyvendinta technologija, ne, kuri žino, kaip mes judame, ir tada mums į telefoną, jeigu mes turime logino aplikaciją, meta įvairiausias žinutes, ar ne, tai tu atėjai čia, tu ten, nežinau, išeik,
gal kažkam pasakė. Ir iš tikrųjų tai yra telepatiškas sprendimas. Kitas telepatiškas sprendimas, kuris leistų kurti geriau save, tai yra, tarkime, aplikacija anoniminiam alkoholikui, kuris tuo metu, kai ateina alkoholikas į barą, jo sponsoriai išsiunčia žinutę, kad ei, tavo subjektas yra šiuo metu bare, važiuok pas jį. Ar ne, o alkoholikui tuo metu eina, nežinau, kažkokios supporto žinutės. Tai yra telepatiškosios technologijos, kurios sugeba veikti laiku ir vietoje. Tačiau ko mums trūksta, kad galėtume tikrai telepatiškas technologijas paversti realybę, tai yra konkrečių žmogaus biometrinių duomenų, ar ne, tokių kaip dėmesio koncentracija. Dabar jau automobiliuose irgi galima įgyvendinti tokį sprendimą, kad kai vairuotojas praranda dėmesio koncentraciją, ar ne, automobilis pradeda jį šiek tiek žadinti. Ir šie tyrimai iš tikrųjų leis sukurti mums ir adaptyves vartotojo sąsajas. Tai yra, įsivaizduokite save milžiniškoje akcijų biržoje, jūs stovite, žiūrite į dideles lenteles, ir sistema pajaučia, ar ne, kad jūs šiek tiek jau prarandate dėmesį, jūs pradedate šiek tiek konfuzintis, ar ne, ir sistema supaprastina duomenis ir pateikia jums, na, šiek tiek kitokia paprastesnė tvarka, ir kai jau jūs esate pasiruošę įsigilinti, sistema leidžia jums į tuos dalykus įsigilinti. Ir su asmenintos adaptyvios technologijos, žinoma, gebės be jokio vargo sujungti mūsų norą su konkrečiu veiksmu. Ar ne, ekrane dabar matome unikalų Kiva Systems sprendimą Amazon sandėliuose. Visi puikiai žinome, kad Kiva Systems sandėliavimo sistemas daro jau nuo 2007 metų tos vadinamosius robotus, tačiau Amazon investuodama į Kiva Systems žengia dar vieną žingsnį į priekį, tai yra jie tos robotus pavertė šiek tiek išmaniaisiais robotais. Tai kaip veikia visa šita sistema, kuri yra dabar nupiešta ekrane, veikia jį iš tiesų labai, norėčiau pasakyti paprastai, bet genialiai galbūt pasakysiu, ar ne. Ji žino, kokiu metu, kokios prekės bus labiausiai perkamos ir dėl to tos prekės atvažiuoja į priekį. Jeigu dabar yra kalėdos, vadinasi, Havajų marškinių mums tikrai nereikės, dėl to jie važiuoja į sandėlio galą. Įgyvendinti tokie sprendimai eliminuoja žmogų iš šio sprendimo proceso, yra pasikliaujama tik tai natūraliai dideliais duomenų klasteriais. Ir iš tikrųjų Amazon šiandieną yra pajėgi per 15 minučių nuo paspaudimo pirkti, išvežti prekę ar ne vartotojui. Ir iš tikrųjų technologijos analizuodamos tokias krūvas informacijų, jos nebūtinai bus tokios sudėtingos, ar ne, tai gali būti paprasčiausia restoranų rekomendacijų sistema, kuri yra labai labai gera, ar ne, tai gali būti produktų rekomendacijų sistemos, kurios atsižvelgia ne į tai, ne į bendruosius parametrus, bet būtent į žmogų, ar ne, ir į žmogaus elgseną ir ko jam reikia. Dabar sakysite, kad galbūt čia yra neįtikėtina realybė, bet iš tiesų, jeigu paimtume tyrimus, kurie padaryti yra ligoninėse, ir ligoninėse, kaip žinia, dažnai būna tokių lygų, kur žmonės turi labai dažnai raportuoti savo būseną, savo jausinas ir savo emocijas, tai jeigu kompiuteris turi tą tokį vadinamą human interaction, tai yra jis klausia paprastų ir suprantamų klausimų, žmogaus organizmo reakcija būna taip, lyg bendrautų su žmogumi. Penktoji nenugalimoji jėga bus, žaidimo forma. Žaidimai iš tikrųjų yra geriausi laimės, džiaugsmo, konkurencingumo simuliacijos varikliai. Ir jau šiandien mes galime būti apdovanojami už savo veiksmus virtualioje erdvėje. Kas turi iš jūsų Foursquare aplikaciją, ar ne, puikiai žinote, kad gauname tokius mažiukus badžus. Aš vakar gavau 6. lygio pizzajolos badžą, bet iš tikrųjų aš nežinau, kam man reikalinga, bet aš pasijaučiau kažkodėl labai gerai ir pasijaučiau labai smarkiai apdovanotas. Ir ženkliukų sistema nėra nieko naujo, ženkliukų sistema skautų organizacijos jau naudoja, nežinau, galbūt kelis šimtus metų ir ta ženkliukų sistema yra naudojama tam, kad skatintų ir formuotų jaunųjų skautų elgesį. Iš tikrųjų, žaidimų logika, kas klausysite ar klausite, neatsimenu dabar Austėjos Landsbergienės pranešimo, kur buvo kalbame apie žaidimų logiką, tai gerai sukonstruota žaidimų logika gali mus išmokyti naudotis ir tam tikrais įrankiais, gali mūsų kreipti mūsų moralę ir neformuoti kažkokius įpročius. Ir iš tikrųjų moralė ir vertybinės nuostatos jos eina po truputį į mainstreamą, ar ne? Dinamiškos vizualizacijos, tai yra dar viena nenugalimoji jėga, tai jos pakreipia realybę ir lemia mūsų pasaulėvaizdį ir bendrąjį vaizdą, kai mes matome save, ar ne? Iš tikrųjų norėčiau pakalbėti apie tokią jėgą, kurią mes
tikrai turėsime išnaudoti, tai yra avatarai. Avatarai, čia kad ir kaip jokingai dabar beskambėtų, ar ne, avatarai yra daugiausia, ko gero, psichologinės potencijos turinčios medija priemonės. Dabar kokie tyrimai pagrindžia tai, tai yra labai paprasti tyrimai, kai įsivaizduokite save tyrimojo kėdėje ir jums prieš akis rodoma dviejų vyrų veidai, ar ne, ir sakoma, kad tai yra kandidatai į prezidentus. Tie vyrai, jų veidai atrodo visiškai vienodai, tačiau skiriasi tik šiek tiek. Vienas vyras yra panašus į žmogų, kurio jūs nepažįstate, o kitas yra šiek tiek panašus į jūs pačius. Ir pirmas klausimas, kurio jūsų paklausė, tai yra, į ką jums panašu šie žmonės. Jeigu jūs įvardinate savo giminę arba save, jūs iškrenate ar ne iš žaidimo. Dažniausiai žmonės įvardindavo ne giminę ir ne save, o įvardindavo kažkokias istorinės asmenybės, nes taip veikdavo įvaizduoti, ar ne. Antras klausimas būdavo, kurį iš šių žmonių jūs rinktumėte į šalies prezidentus. Ir iš tikrųjų, didžioji dauguma atsakė, kad rinktų tą, kuris yra panašus į juos. Kitas tyrimas, kuris tai parodė, ar ne, tai yra paprastai tu matai savo avatarą, kuris mėgaujasi gėrimais, jis yra tarp šimto kitų avatarų ir visi kiti avatarai mėgsta vieną gėrimą, bet tavo avataras mėgsta kitą gėrimą, tai yra jis atsigeria ir nusišypso. Praeina 2 valandos, tave įleidžia į kambariuką ir tu turi atsigerti vieną gėrimą. Vėlgi didžioji dauguma gėrė tą gėrimą, kurį gėrė jų avataras. Ir paskutinė nenugalimoji jėga esame mes patys, nes mes esame tie išsidavėliai, kurie patys generuojame emocijas to nepastebėdami, ar ne. Kai buvo sukurti emocijų nuskaitimo mechanizmai, emocijų nuskaitimo mechanizmai buvo sukurti darbui su autistinio spektro sutrikimo turinčiai žmonėm. Kaip žinia, tie žmonės ne visi gali kalbėti verbalinę kalbą, o jų emocijų raiška yra šiek tiek kitokia neįprasta žmogaus. Ir tai reiškia, kad tokios technikos ar ne tokios technologijos leidžia su jais bendrauti daug gyviau ir daug efektyviau. Aišku, kaip ir visus medicinos laimėjimus netrukus pasigrebė ir komercinės kompanijos, kurios tyrė, ar galima nuskaitant emocijas sužinoti žmogaus ketinimą internetinėje parduotuvėje. Iš tiesų galima nuskaityti emociją žmogaus. Ir mes dabar turime kompiuterį, kurio kamera žiūri mus, turime telefoną, kurio kamera žiūri mus. Ir tikslingai nuskaičius emocijos mes galėsime žinoti, ar žmogus tik tai atėjo apsižiūrėti, ar žmogus atėjo ir ketina kažką nusipirkti. Neatsimenu, ką aš šitą vietą norėjau pasakyti. Ir tai įsivaizduokite, ar ne, jeigu apsipirkinėjate internetu ir kompiuteris pats sužino, kad jums šitą prekę nepatinka ir staiga atvažiuoja kita prekė, ar jums yra pritaikoma, ar ne, kažkokia nuolaida. Tai yra emocijų nuskaitimas kartu su adaptyviais interfeisais. Ir žinoma, čia viskas atrodo dabar kaip kosmosas. Ir visos šios jėgos neteis į mūsų gyvenimą be tam tikro technologijų pamato. Tad kokiems technologiniams iššūkiams turime ruoštis mes ir ką mes turime padaryti. Visų pirma, mes turime suformuoti vieno asmens identiteto ekologiją. Kas tai dabar yra? Ar ne? Mes visi puikiai jau žinome, jau minėjome, kad mes paliekame labai labai daug įvairiausių skaitmeninių artefaktų paskui save, ar ne? Tačiau juos visus reikia suformuoti ir piešti vieno žmogaus paveikslą tam, kad žinotume, kas yra tas mūsų žmogus, kuo jisai gyvena, kaip jisai juda, su kuo jisai bendrauja, ką jisai skaito Delfyje, ką jisai perka internete, kur jisai dirba ir kokia nuosavybė jam, ar ne, tiesiog priklauso. Sujungus visus šios duomenys į vieno žmogaus identiteto ekologiją, mes galėsime padėti pamatą įtakos technologijoms, ar ne. Mes turėsime jau kažkokius patternus ir žinosime, kuriais veikia, kuo veikia mūsų žmonės ir ką veikia mūsų žmonės. Iš tikrųjų, kitas dalykas, kuriam mums reikia pasiruošti, tai yra žmogaus ir technikos sąveika. Ir aš pažadu, kad mes jau labai labai greitai pasijuoksime iš kompiuterio klaviatūros, nes dalinsimės mes ne tekstu, ne nuotrauka ir ne video failu, tačiau mūsų išgyvenimais ir emocijomis, ar ne, tai kurios bus perteikimos per tikroviškesnės simuliacijos ir per geresnę ar ne video kokybę, kuri leis mums išgyventi tą pačią emociją. Iš tikrųjų, daugialypės sistemos ir debesų kompiuterija jau ir šiandien gali mus stebinti netikėtais atradimais, tokiais kaip real-time translation, ar ne, tai yra realaus laiko vertimas, ar puikus kalbos atpažinimas, kurį turi Siri jau anglų kalboje. Jeigu mes sujungtume visus duomenis ir mes galėtume tada suprasti, ką žmogus mums sako, žmogui nemokant kompiuterio kalbos, ar ne? Ir
iš tikrųjų tokios sistemos padės mums nuskaityti ne tik mūsų pačius, bet ir visą mūsų aplinką. Dėl to galėsime kurti, aš jį vadinu, tai realesnę už realią realybę. Žinau, kad kalbu dabar kaip lunatikas, tačiau pagalvokite apie aukštos kokybės simuliacijas ir prisiminkite, ar ne, labai paprastą pavyzdį iš reklamos pasaulio, tai yra IKEA aplikacija, kai tu galėjai įsijungti, nustatyti į savo svetainę ir ten pasistatyti sofą virtualiai, pažiūrėti, ar jį tau tinka ir tada ją nusipirkti. Tai yra aukštos kokybės simuliacija ir ši realybė mums gali virsti realesnę už realią. Ką tai reiškia dar? Tai reiškia, kad mes turėsime antrą sluoksnį ant savo realybės. Ar ne? Mes jau šiandien naudojame, kai kurie iš mūsų naudojame, ačiū konferencijoje login taip pat vaikšto žmonės su Google akiniais, tai yra, vadinasi, jie turi antrą sluoksnį ant savo realybės, kuris pateikia informaciją realių laikų. Taigi norėčiau pasakyti, kad sveiki atvykę į erą, kurioje internetas pasibaigė. Ir nuo interneto atsijungti taps neįmanoma, ar ne? Jeigu šiandien Artūras Olšauskas atsijungė nuo interneto mėnesiui ir jisai buvo riteris, ar ne, tai man atrodo rytoj žmogui toksai žmogus atrodys lunatikas, kaip ir visi riteriai, kurie ilgai nieko asmeniško. Ir tada, tai žodžiu, interneto nebėra, yra pasaulis, yra gyvenimas, internetas yra geriausio atveju dar vienas to gyvenimo sluoksnis. Tai nebėra virtualus versus realus gyvenimas. Ir aš nebesu žmogus gyvenantis realiame pasaulyje. Aš esu žmogus, mano namai yra pasaulis, tačiau mano gimtoji kalba šiandien yra medija. Ir iš tikrųjų prasidės lenktynės, bet kokiu atveju prasidės lenktynės, kai vartotojas ims bėgti nuo reklamuotojo ir tos lenktynės yra užprogramuotos puikiems atradimams reklamos srityje. Reklamuotojai neišvengiamai privalės naudotis mūsų paliktais duomenimis ir taip mus gaudyti. Ar ne, neurotechnologijos mus leis pagauti tuo metu, kai mes esame pažeidžiamiausi. Tuo tarpu mes gimtąją kalbą pradėsime kalbėti medija kalba ir puikiai sugebėsime atspėti, kada mums yra pateikiama tikslinga informacija, o kada yra pateikiama reklama. Galiausiai, kuris iš mūsų nori būti tikslinė auditorija, kuris iš mūsų nori būti reklamos targetas, ko gero, nei vienas. Ir iš tikrųjų, mes vartotojai, dabar kalbu iš vartotojo pusės, mes vartotojai taip pat tapsime įtakos technologijų praktikais. Ar ne? Jau šiandien žmogus socialiniuose tinkluose jisai labai lengvai kalba marketingo kalba. Tai yra, jisai moka išnaudoti socialinius tinklus tam, kad gautų asmeninio populiarumo. Monika Šalčiūtė, ar ne, ten, aš neįsivaizduoju, yra kiekvienas iš mūsų postinam tą turinį, kuris mūsų draugams atrodys ar ne patraukliausias. Mes jau išmokame formuoti savo vaizdą, kalbėdami marketingo kalbą. Iš tikrųjų, dėl to įmonės neišvengiamai bus priverstos perspėjoti vartotoją ir dar smarkiau investuoti į laimėjimus neuromokslas srityje. Faktas yra tik vienas. Jūsų produktas neišvengiamai taps istorija ir jis turės parduoti pat save. Kai virtualioji erdvė taps dar vienu mūsų realaus gyvenimo sluoksniu, skaitmeninė reklama persikels į realųjį pasaulį. Taip ilgai mūsų saugota realųjį pasaulį. Deja, persikels ne tik reklama. Vartotojas keliaudamas per pasaulį, ar ne, jis galės palikti vadinamuosius skaitmeninius grafičius, tai yra ne tik jūs galėsite lemti jo pasirinkimą, bet ir vartotojas galės remti kito vartotojo pasirinkimą. Tarkim, jūs esate baro savininkas ir vartotojai ten yra palikę atsiliepimų, kad čia yra siaubingiausias baras pasaulyje, neikite čia ar ne. Jūs eisite su savo nuostabiais Google akiniais ir sakys, o čia yra siaubingiausias baras, o ten yra geras baras. Tai vadinasi, eisite ten, kur rekomenduos kiti vartotojai. Tad iš tikrųjų šviesioji tokios ateities pusė yra tokia, kad reklama bus daug aktualesnė nei kad buvo iki šiol. Dėl ko? Dėl to, kad žinodami visą žmogaus identiteto ekologiją, mes galėsime reklamą targetinti labai tiksliai ir tik tai tada, kai vartotojui jos reikia. Vadinasi, mūsų rinkos segmentas patrubūti tampa vienas žmogus. Iš tikrųjų, jau kalbėjome apie reikšmę ir prasmę šiek tiek. Ir norėčiau pasakyti, kad kiekvieno žodžio reikšmė, žinoma, turi begalę, kiekvieno žodžio reikšmė turi begalę prasmių. Tuo pačiu metu kiekvieną prasmę mes galime išreikšti begalę žodžių. Ir šiandien mes visi esame susižavėję, ar ne, Google AdWords kampanijomis.
tačiau jos yra daugiau reikšminės nei prasminės ir žmonės po truputį pradeda suprasti, kad AdWords yra taip pat reklama. Ir jeigu visi šie duomenys yra prieinami viešai, jūs galite tiesiog patys pasieškoti jų, kaip krenta Google AdWords paspaudžiamumas, ar ne, vien dėl to, kad žmonės yra raštingi ir jie supranta, kad tai reklama. Žmonės daug mieliau spaudžia pirmąjį organinį rezultatą, ar ne, nes tai reiškia, tas rezultatas natūraliai daugiausiai atitinka jo požiūrį. Ir iš tikrųjų dėl to mes neišvengiamai turėsime tobulinti prasmės mechanizmus ir čia ko gero yra raudonas signalas PR agentūroms, kad pranešimas spaudai vis tiek anksčiau ar vėliau jisai turės numirti ir jums tai reikės kurti prasmingus ryšius su svetimu turiniu tam, kad jūsų vartotojas svetimame turinė galėtų atrasti, ar ne, jūsų kažkokią, tarkim, užslėptą reklamą, aš ją vadinčiau organišką reklamą. Ir iš tikrųjų, kaip jau minėjau, pasibaigė arba internetas, arba pasibaigė pasaulis ir tai, ką turime dabar, nėra du skirtingi dalykai. Konvertuojami fizikiniai parametrai leis lengvai stebėti ir jūsų fizinį judėjimą. Ir čia yra toksai labai paprastas dalykas, ar ne, jeigu jūs važiuojate iš darbo namo ir užsukite į maksimą, vadinasi, tuo laiku maksimą jums galės išmesti pasiūlymą, kad nusipirks karbonkę tuną ir praturtink savo vakarienę, ar ne. Ir iš tikrųjų, tačiau šiandien daug kalbėjau pirkti, parduoti kalbą. Bet mums reikėtų pamėginti atsakyti į šimtus metų mus kankinusi klausimą, ar mes galime nusipirkti laimę. Deja, laimę nusipirkti mes galime. Kas tai rodo, tai iš tikrųjų, jeigu mes paimtume paprastą Maslow piramidą iš psichologijos, kurios aš nekenčiu iki, nežinau, nukritimo, ir pamatytume, kad žmonės, kurie yra apsirūpinę baziniais dalykais, o aš tikiu, nes aš esu optimistas ir tai yra vienintelė sąlyga ateičiai, ir ne, aš esu įsitikinęs, kad mes baziniais dalykais apsirūpinsime labai greitai. Kai mes apsirūpinsime baziniais dalykais, mes pradėsime ieškoti kitokių dalykų. Mes pradėsime ieškoti patirčių, ar ne? Dėl to jūsų produktas privalės nešti žmogui jausmą, o ne tik kažkokią apčiuopiamą naudą, ar ne? Jau šiandien matome mes rinkodaros kampanijas, kurios yra nukreiptos prieš atsakingą vartojimą, neatsakingą vartojimą ir už atsakingą vartojimą. Ir iš tikrųjų tai yra tos kampanijos, kurios stengiasi sukurti vartotojų papildomą naudą. Prisiminkime aplikaciją Nike Plus, ar ne, kuri pati iš savęs reklama yra, ar ne, produktas, kuri leidžia man tapti daug geresnių žmogumi. Ir ką aš iš tikrųjų norėjau pasakyti, prikalbėjęs šiek tiek nesąmonių, kad vienintelė pamoka, kad jūsų prekės ženklas visų pirma yra jausmas. Nesvarbu, kokia mūsų laukia ateitis, nesvarbu, kokie laukia mūsų laimėjimai, jūsų prekės ženklas vis tiek galiausiai privalės būti jausmu, kuris atkeliaus pas vartotoją. Taigi tai buvo įtakos technologijos ir aš manau, kad tai bus kitas žingsnis reklamoje. Aš esu Vaidotas Valantiejus, dirbu agentūroje Clinic 212, kur mes stengiamės kiekvienam vartotojui atnešti kuo daugiau laimės. Ačiū labai.